Sveiki! Šiandien kartosime, ką išmokome, rengsimės diktantui ir testui. Atliksime įvairias pratybų užduotis. Atėjo laikas įsidėmėti, kaip rašomi kai kurie žodžiai. Nuspalvink A didžiąją nosinę, A mažąją nosinę ir I nosinę. Štai. Ąžuolas, ąžuoliukas, myslių namelis, žąsis, žąsytė, žąsinas, žąsiukas. Šių žodžių rašybą reikia įsidėmėti, nes nosinė rašoma žodžio viduryje. O dabar parašysime šių myslių įminimus. Visi įminimai yra paveikslėlyje. Štai čia. Skaitau myslę. Lopinių lopiniai, besiūlių marškiniai. Čia gražiai ir teisingai parašyk myslės įminimą. Lopinys tai reiškia lopas. Kas galėtų būti lopinių lopiniai, besiūlių marškiniai? Žąsis. Teisingai įrašyk. Pavasarį geltonas, rudenį baltas. Kas? Pagalvok. Teisingai, tikriausiai jau sugalvojai. Žąsytė arba žąsiukas. Šakos šakotinės, visos šakos su lizdais. Visi lizdai su vaikais. Kas? Taip, ąžuolas su gilėmis. Dirvonas be takų, ąžuolai be šakų. Kas? Tai yra ežeras ir meldai. Trečioji užduotis. Įsidėmėk, kaip rašomi šie žodžiai. Gražiai juos parašyk. Kęstutis, mane, tave, manęs, tavęs, mūsų, jūsų, ąžuolas, myslė, žąsis, ačiū. Gražiai parašyk šiuos žodžius štai čia. Perskaityk Romuko rašinėlį, padėk jam įrašyti ie arba e, uo arba o. Aš skaitysiu tekstą, o tu įrašyk raides. Už mūsų sodo yra pieva. Mes ją vadiname pempinė. Kartą šokinėju nuo kupsto ant kupsto. Ogi iš žolės kuodukas kyšo. Pempė vaikus peri. Tik purpt ir nuskrido. O lizde taškuoti kiaušiniukai. Neliečiau. Tegul išsirita kuoduoti pempiukai. Išsirito pempiukai. Per vasarą užaugo, dabar pieva jau tuščia, pempiukai išskrido. Pavasarį aš jų vėl lauksiu. Kad teisingai įrašytum reikiamas raideles, reikia labai atidžiai klausytis ir pačiam taisyklingai ištarti. Perskaityk tekstą, įrašyk U
ilgąją arba U kieme. Jonuko sesutė Rūtelė dar maža. Vakar abu vaikai žaidė kieme. Staiga prie tvoros sulojo šuo. Rūtelė išsigando. Ji numetė žaislus ir palindo po krūmu. Jonukas nuvijo šunį ir nušluostė sesutei ašaras. Įrašyk raideles. Na, o dabar vėl skaitysime tekstą, įrašysime į ilgąją arba į. Pas senelius. Živilės ir Vytauto seneliai gyvena prie didelio miško. Vaikai žino, kad vieniems toli į mišką eiti nevalia. Galima paklysti. Vieną rytą Živilė su broliuku atvažiavo pas senelius ir nubėgo į pamiškę grybų paieškoti. Ir nepajuto, kaip paklydo. Gerai, kad senelis greitai surado. Na, o dabar duoti du diktantai. Galima padiktuoti vienas kitam, mamytės paprašyti, ar tėvelio, ar sesutės, ar broliuko, kad padiktuotų šiuos diktantus. Tačiau galima ir pačiam sau padiktuoti. Kaip tai reikia padaryti? Perskaityk sakinį, užversk ir parašyk taip, kaip atsimeni. Tada perskaityk kitą sakinį, vėl užversk ir parašyk, kaip atsimeni. Ir taip gali sau padiktuoti visą diktantą. Skaitykim ir aptarkim sunkesnius šio diktanto žodžius. Prie upės augo gluosnis, jo šakos sviro vis žemyn. Visai palinko gluosnis. Štai ir gaivus vanduo. Atkreip dėmesį, kaip rašysi žodžius, kuriuose yra dvibalsis uo. Gluosnis. Vanduo. Dvibalsis au, augo, dvibalsis ai, gaivus, štai, dvibalsis ie, prie. Na, atidžiai perskaityk sau ir paprašyk, kad tau kas nors padiktuotų, arba pats sau padiktuok šį diktantą. Na ir kitas diktantas. Prie miško augo putinas. Niekam jis nekrito į akis, atėjo ruduo. Paraudo Putino uogos, koks gražuolis. Čia taipogi daug žodžių su dvibalsiais. Dvibalsis ie, prie, niekam. Dvibalsis uo, ruduo. Uogos, gražuolis, dvibalsis au, paraudo. Na, keliaujame toliau. Perskaityk tekstą, pasakyk, apie ką jis, pabrauk jame minimus veikėjus. Tekstas pagal Kęstutį Kasparavičių. Vaišės. Kambaryje svečiai ragavo tortą. Papūgėlė Leticija čiupo snapu braškę ir nusinešė ant palangės. Grafienė Šarlotė nusitaikė į gražų didelį gabalą torto centre. Ožys Deziderijus vieną gabaliuką įsidėjo į frako kišenę. Svečiams patarnavo kiškis Silvestras. Na, tai atlik užduotis,
pabrauk jame minimus veikėjus ir pagalvok, apie ką šis tekstas. Frakas – juodas iškilmingas kostiumas ilgais skvernais. O dabar uždenk pirmo pratimo tekstą ir baig atsakyti į klausimus. Klausimą pradedame rašyti iš didžios raidės. Atsakymą į klausimą rašome iš didžios raidės. Atsakome pilnu sakinuku. Ką svečiai veikė kambaryje? Pabaik atsakymą. Ką pasičiupo papūgėlė Leticija? Į ką nusitaikė grafienė Šarlotė? Kur torto gabaliuką įsidėjo ožys Deziderijus? Kas patarnavo svečiams? Na, o dabar tu jau ne kartą žodžiu atpasakojai skaitytą tekstą. Dabar mėgink parašyti atpasakojimą. Nežiūrėdamas į pirmo pratimo tekstą, atpasakok jį savais žodžiais. Paskui atidenk ir pasitikrink. Įsižiūrėk, kaip pradedame rašyti atpasakojime. Kai tekstą atpasakojame savais žodžiais, sukuriame atpasakojimą. Kaip pradedame jį rašyti? Rašome darbo pavadinimą. Atpasakojimas iš didžiosios raidės. Tada rašome teksto pavadinimą. Mūsų tekstas vadinsis Vaišės. Na, o tada nepamirškim, kad pradedant rašyti atpasakojimą rašinėlį, reikia praleisti du pirštukus nuo kraštelio ir pradėti sakinuką iš didžiosios raidės, jį gražiai parašyti ir gale dėti tašką, šauktuką, klaustuką arba daugtaškį. Taigi, parašyk trumpą atpasakojimą. Štai šio teksto Vaišės. Na, toliau. Ką išmokau? Pabiro dviejų paveikslėlių serijų lapeliai. Sunumeruok vienos serijos paveikslėlius raudona spalva, kitos mėlyna. Štai pabiro paveikslėliai, tu juos apžiūrėk ir sunumeruok. Tada pasirink vieną paveikslėlių seriją ir atsakydamas į klausimus papasakok, kas atsitiko. Čia pasakojimas apie mergaitę, o čia apie berniuką. Pasirink ir parašyk, atsakydamas į klausimus. Kas norėjo būti didelė? Kieno batus mergaitė apsiavė? Kokie buvo tie batai? Ką mergaitė padarė? Kur ji išėjo? Kas atsitiko? Na, o jeigu pasirinksi kitą pasakojimą, klausimai štai. Kas norėjo būti didelis? Kur kopėčiomis užlipo berniukas? Kaip jis džiaugėsi, kada vaikas išsigando? Kaip jis prašė pagalbos? Kas jam padėjo? Dar štai pagalba, kokia gali būti tau ir pagalbiniai žodžiai. Pabrauk žodžius, kurie tinka tavo pasirinktai paveikslėlių serijai. Greičiau aukti, aukšta kaip mama, aukštas kaip tėtis, bateliai aukštais kulnais, užlipo ant stogo, bus didesnis už visus, smuko batai, prikimšo laikraščių, neilgai džiaugėsi, pavargo kojos, išėjo pasivaikščioti, pažiūrėjo žemyn ir išsigando, užkliuvo, nulūžo bato kulnas, pargriuvo, ėmė šauktis pagalbos. O dabar parašyk rašinėlį
pagal pasirinktą paveikslėlių seriją. Sugalvok pavadinimą ir vaiko vardą. Na, sėkmės, o štai šį puslapėlį peržiūrėsime kitą pamoką. Sėkmės!